Unikalus koncertas Marijampolės Medinės festivalyje. Baroko muziką atlieka ir lietuviškos birbynės. Tokios sudėties kultūros sostinės baroko orkestras, jungiantis 13 šalių muzikantų, Lietuvoje koncertuoja pirmą kartą, todėl ir emocijų per generalinę repeticiją nestinga. Orkestre baroko kūrinius smuikais, klavesinu, kontrabosu, violončele groja muzikantai iš Lenkijos, ukrainietiškas opilka muzikantai iš Ukrainos ir du birbynininkai iš Lietuvos. Lietuviškos birbynės baroko muzikos orkestre suskambo pirmą kartą. Lietuviška birbinė integruojasi į šį orkestrą. Mūsų manimų, jau čia ne tik tai mano nuomonė, mūsų manimų tikrai gerai. Nes tai yra medinis pučiamasis instrumentas. Jisai primena barokinį obojų, jis primena barokinę šalamają, klarnetą. Žodžiu, tai yra tas instrumentas, kuris yra tembriškai labai lankstus. Orkestro meno vadovas Marekas Toporovskis sako, kad baroko epochoje išplitusi instrumentinė muzika, orkestrinė ir kamerinė atskiriems instrumentams populiarėja. Baroko orkestrai sonatas ir siuitas grodavę per įvairiausią šventės dvaruose, padėdavo sukurti iškilmingą nuotaiką. Tokią muziką Marijampolėje gros kultūros sostinės baroko orkestras. Vakaro programai parengėme kūrinių sukurtų vakarų Europoje 17-18 amžiuje, netgi 16 amžiuje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais. Pradėsime istorinių šokių muziką. Tuo metu Vilniaus dvaruose ji buvo populiari ir tai svarbus lietuviškas mūsų koncerto akcentas. Grosime Žano Filipo Ramo, Marcino Mielčevskio kūrinius, parengėme ir vėlyvojo baroko kompozitorių kūrinių. Galimybė groti su rinktiniu orkestru leidžia muzikantui aukti. Tai gera praktika, nes Ukrainoje baroko muzika nėra tokia populiari, tad ir mokytis nėra iš ko. Ketvirtojo festivalio medinės programą organizatoriai įvardyja kaip improvizacinio baroko šėlsmą, svinguojantį baroką. Tarptautinių projektų, kuriuose groja pasaulinio lygio atlikėjai, kaip pavyzdžiui barokinės fleitos virtuozas Austas Michaelis Omanas, sukurtų tik šiam festivaliui, pasiklausyti atvyksta muzikos gerbėjai iš visos Lietuvos. Festivalio koncertai Marijampolėje vyksta įvairiose erdvėse – sinagogoje, Beatričės Kleizaitės Vasaris meno galerijoje, dramos teatro scenoje.